Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LP kurėja ir interjero dizainerė ir šiandien yra jau trečioji KDE rubrikėlė, kurioje aš panagrinėsiu vienos moters man atsiųstą miegamojo kambarį, kuris yra išties nemažas ir papasakosiu, ką aš jame keiščiau, tai nieko nelaukiant pradedam. Tai va, turime tokią erdvę, čia yra ganėtinai erdvus miegamasis, kas pirmiausia man krenta į akis, tai yra šita drabužinė neuždengta. Tai visų pirma reikėtų ją uždengti, nes yra labai didelis netvarkos įspūdis. O kadangi aš čia iš kitų nuotraukų matau, kad nu šiaip pakankamai vietos iki lovos, bet trukdytų tas naktinis staliukas, tai kaip ir varstomų durų galbūt neišeitų padaryti. Tai aš galvočiau arba apie užuolaidas, arba apie stumdamas duris. O jeigu šitame kampe nieko nedaryti ir viską stumti link lango, tai galbūt yra, būtų tilpę atidaromos spintos duris. Dar labai krenta į akis šita raudona lova. Na nežinau, gal čia skonio reikalas, bet aš ją tikrai pasikeiščiau. Aš šiaip apskritai čia visus baldus pakeiščiau išskyrus drabužinę, nes toksai susidaro įspūdis, kad jie yra sunešti iš skirtingų galbūt kambarių, gal kažkada kitur buvo, dabar tiesiog nenorėjot pirkti ir galbūt viską sunešėt čia į miegamąjį, kad nereikėtų per daug investuoti. Tai va, toksai yra įspūdis, nes na, ta tokia ruda baldų spalva yra labai jau tokia senoviška. Čia gal per nuotraukas nelabai eina pertikti atsispausimu, nes šiek tiek pasikeitė spalvas. Bet jeigu nežiūrint į spalvas, tai vėlgi matom, kad čia yra labai toks didelis šiukšlynas, va čia ir čia. Šitoje daly aš tiesiog suprojektuočiau komodą, galbūt ten dviejų ar trijų dalių, ten virš jos kažkokį paveikslą pakabinti. O vat šitą zoną aš, kaip čia ir dabar yra, palikčiau darbo zonai, tai galėtų va taip gražiai pereiti. Galbūt čia žemiau, aišku, nes stalas žemesnis, arba vienodo aukščio galėtų būti komoda ir stalas. Ir čia galėtų būti virš stalo kažkokia tai lentyna. Ir atsisakyti va tokių atvirų su stiklu lentynų, kur yra niekas neuždengta, nes kaip matote, kadangi viskas yra demonstruojama ir eksponuojama, tai susidaro labai didelis betvarkės įspūdis. Tai reikėtų kuo mažiau tokių atvirų erdvių. Vat, sakau, gali būti viena kita, va čia tarkim virš stalo kažkokia pakabinama lentyna. Na ir jau netgi nesigaminant baldų, o pastačius naujus, tarkim, naują baltos spalvos komodą ir baltos spalvos narmedinį, blogiausio atveju stalą su medinė lentyna, taikant atspalvę prie grindų atspalvio, tai aš jau manau, visa situacija tikrai pagerėtų. Kadangi aš dar matau, kad čia yra laikomi rūbai, tai ta komoda neturėtų būti labai ilga, kad va visą šitą rūbų laikymo kaip kabyklą galima būtų tiesiog paslinkti arčiau durų, kadangi durys atsidaro į išorę, ne į miegamąją, tai manau, čia vietos tikrai užtektų. Na, o tarkim, kalbant apie šitą kampą, tai žiūrint, ko jums reikia. Ar jums vat, šiti visi daiktai turėtų būti miegamajam? Galbūt nėra kitur vietos. Tada galime tiesiog suprojektuoti arba aukštą spintą, uždarą, tarkim, su viena atvira va šitoj va vietoj, kad būtų atvira čia kelias knygas pasidėti, kažkokias dekoracijas, o visa šita dalis, kad būtų uždara. Irgi tada susidarys didesnis tvarkos įspūdis. Na, o dar kitu atveju galima aukštą lentyną šitoj zonai projektuoti, o komodą žemą vat, su kažkokiu galbūt netgi veidrodžiu, tarkim, čia toks dažymosi kampelis galėtų būti.
tai galima jį ir šito vietoj projektuoti, tik reikia turėti omeny, kad nepristumti labai lovos su staliukais, nes jeigu čia stovės kėdė, reikia turėti vietos ją atitraukti ir kad tiesiog patogu būtų vaikščioti. Na, tai kaip aš minėjau, bent jau mano skonį, tai aš čia sakau, keiščiau ir lovą, ir spinteles, ir visus baldus, išskyrus, va, palikčiau drabužinę, nes, na, aš matau, jinai yra iš Ikėjos, tiesiog reikia uždengti. Tai aš tiesiog greičiausiai nueičiau paprasčiausiu keliu ir iš Ikėjos ir likusius baldus jau susipirkčiau. Ir dar būtų, jeigu, tarkim, keistumėt lovą, nes aš nelabai įsivaizduoju prieš tos lovos, kas galėtų tikti, tai galėtų atsirasti, išdžiuvo mano markeris, kėlimas, vat kažkoks. Tiesiog, kad įgautų ta visa patalpa daugiau jaukumo, minkštumo, užuolaidos, kadangi aš matau, kad jos yra tokios su raštais, aš su gėlėm kažkokiam nelabai matau. Tai irgi jau toks atgyvenęs dalykas, tai tiesiog siūlyčiau perkabinti paprastas baltas žoldas be jokių raštų. Galbūt čia buvo derinta prie šito tapeto tokio klasikinio, bet nemanau, kad tą reikėtų daryti. Ir dar dėl jaukumo irgi kaip visada galima pakabinti naktinės užuolaidas. Bet tikrai čia nebūtina, nes aš matau, kad jūs turite roletus. Bet tiesiog grinai dėl jaukumo, nes kambarys yra labai, na, ganėtinai didelis, tai čia to tokio minkštumo, jaukumo labai trūksta. Tai va, nežinau, mano tokie va, pagrindiniai pastebėjimai, tai tiesiog yra daugiausia susitvarkyti tą tokį betvarkės jausmą, nes dabar viskas eksponuojama yra atvirai, viskas sukrauta, trūksta, matau baldų. Tai tiesiog, kadangi vietos pas jūs tikrai yra, tai siūlau ją ir išnaudoti. Tik neišjunkit, noriu pasakyti dar tris dalykus. Tai pirmas, kad jeigu irgi norite sudalyvauti šioje KDR rubrikėlėje, tai galite tai dar padaryti. Ir apačioje aprašyme aš įdedu nuorodą. Tada antras dalykas, kadangi artėja kalėdos, tai tikriausiai svarstote, ką padovanoti savo draugams, giminaičiams, kolegams ir panašiai. Tai jeigu dar nesate sugalvoję ir kažkas, tarkime, kūrėsi savo namus, turi kažkokių klausimų, tai galite jiems padovanoti mano konsultaciją, kurią galės panaudoti per specialiai tam sukurtą konsultacijų formą interjerokonsultacija.lt. Tai irgi apačioje įmetu šios konsultacijų formos nuorodą, kad jeigu dar niekada apie tai negirdėt, kad galėtumėt pasižiūrėti, kas tai yra. Na ir trečias dalykas, galite atsisiųsti nemokamą PDF tokią kaip ale knygą, kurioje aš sudėjau 84 baldų išdėstymo planus ir juos atlikau visus aš pati. Tie visi planai buvo daryti realiems klientams, su kuriais aš dirbau. Tai atrinkau vat, tokią krūvą įvairiausių kvadratūrų baldų išdėstymo planų ir sudėjau juos į vieną vietą. Tai jeigu norite tokią nemokamą elektroninę knygą gauti, tai irgi įdedu linką pačioje ir pasiskaitysite, kaip tą padaryti. Tai viską pasakiau, ką norėjau, tikiuosi, ši rubrikėlė patiko ir iki kitų susitikimų. Iki!